Sveiki, mėlyjei jaunavedžiai. Mes kalbėsime ir padėsime jums išspręsti visas problemas susijusias su vestuvėmis. Kaip pasirinkti sodybą, kaip pasirinkti muzikantus, kaip pasirinkti vakaro vedėją, kaip išsodinti svečius, kokias korteles padėti, ar dovanoti ką nors tėvams, ar nedovanoti tėvams, ar dovanoti ką nors liudininkam, piršliam, kokią bažnyčią pasirinkti. Visus šitos klausimus mes nagrinėsime šitoje laidoje. Apie tai. Apie visą tai. Apie visą tai. Apie visą tai naujavedžių navigatorius. Išsodinti svečius. Senos tradicijos, kai būdavo dedamos kortelės, arba iš vis kiekvienas svečias galėdavo pasirinkti vietą, kur pats norėdavo atsisėsti, jau kaip ir atgyveno. Nuotakos ir jaunikiai nori, kad būtų viskas smagiau, gražiau ir įvairiau, išradingiau ir kad tai būtų ir siurprizas svečiam. Taigi, kokie variantai galimi? 10 vieta. Svečio karikatūra. Sakykim taip. Vienok svečias padauginęs alkoholio gali į vakarėjus sakyti, negali būti, mano žmona gyvenime yra baisesnė negu šita karikatūra. 9 vieta. Jeigu netinka tradicinis variantas, naudokite, sakysim, kad yra tokiais variantais. 8 vieta. Kad būt originalesniam ir nustebinti svečią, galima uždėti svečio fotografiją ant kupiūros. Sakysim, 100 dolerių kupiūros vietoj šito turėtų būti kažkokia kita. Galima ant 500 litų kupiūros, jeigu tai kokios istorinės vestuvės ar jaunieji dar pamena litą. 7 vieta. Svečio vaikystės nuotrauka. Tai bus jam ir siurprizas, ne kiekvienas save prisimins jaunystėje. Pavyzdžiui, kad ir šitoje fotografijoje ne kiekvienas atspės, kad čia yra... Jonas Valančiūnas. 6 vieta. Jeigu norite žengti dar toliau ir dar originaliau, padovanokite svečiui jo... Oi, čia ne tas. Truputėlį. Jo, tokie svečiai į vestuvės neina. 5 vieta. Galite padėti ant stalo ir svečiui iškamšą. Ar manekeną. Nu, jeigu tai svetėje visada gražiau. 4 vieta. Planšetinis kompiuteris. Puikiai atstos kortelę su svečio atvaizdu darbalaukė. Aišku, gali būti ir mobilus telefonas išmanusis su svečio atvaizdu. Tai to pačiu ir dovana svečiai, ir toks pamaloninimas. Ir jeigu vestuvės neįdomas, jis turės ką veiks, pažaidė teatrį ar dar ką nors. 3 vieta. O jeigu norite galutinai pritrėkšti, tai tada šventą paveikslą padėkite. Na, aišku, turi būti nutapytas svečias su savo antrąją pusę. Ir tada jau tikrai kiekvienas pamatęs tokį paveikslėlį nudžiugs. 2 vieta. Jeigu svečio vardas Sisi, jūs galite panaudoti kalkuliatorių. 1 vieta. Labai originalu būtų padėti ir automobilio ženklą su pavarde. Ir svečiai vardinis ženklas visada suteikia daugiau teigiamų emocijų. Tiek šiandien mūsų laidoje apie korteles prie stalo svečiam laidoje.